Turbūt daugelis, na bent jau vyrai, matėt ant pisuaro priklijuotą musės lipduką. Ar žinot, kodėl taip daroma? Kad valytojams būtų lengviau. Vyrai susodami taiko į musę ir kur kas rečiau pravaro pro šalį, todėl po to reikia daug mažiau valyti. Šiuo pavyzdžiu noriu parodyti, kaip lengvai iš pažiūros nekalti veiksmai mums gali padaryti įtaką. Tačiau pagalvokite, ką gali informacija ir veiksmai skirti pakeisti mūsų požiūrį į tam tikrus dalykus. Ir tai yra vadinama propaganda. Dažnai matome šį žodį antraštėse ir girdime diskusijose. Kadaise žodis propaganda reiškia tiesiog idėjų sklaidą, jų propagavimą. Tačiau 16 amžiuje, kai prasidėjo kontrreformacija, šis žodis įgavo savo neigiamą prasme, kuri išlieka iki šiol. Propagandos taikinys yra mūsų nuostatos, todėl tai yra esminis psichologinio karo įrankis. Jo svarba buvo suvokta jau Pirmo pasaulinio karo laikais, o aukso amžius pasiektas Šaltojo karo metu. Bet apie viską nuo pradžių. Kaip veikia propaganda? Vieni žmonės masto labiau kritiškai ir išvelgia informacijos nepatikimumą, kiti yra netokie kritiški ir greičiau įtiki pateiktą informaciją. Įtikinus keli žmonės, didėja tikimybė, kad įtikės ir kiti. Taip yra dėl bandos efekto. Puikus pavyzdys – skiepai. Nors akivaizdus įrodymai byloja apie jų naudą, o sveikatos sistemos darbuotojai aktyviai skleidžia antipropagandą šiuo klausimu, antiskiepų atstovų gretos plečiasi. Taip pat propaganda skleidžianti pusę dažnai siekia nukreipti mūsų dėmesį. Vienas iš paprasčiausių to pavyzdžių – whataboutizmas. Pavyzdžiui, Šaltojo karo metu Sovietų Sąjungai kritiką savo atžvilgiu atsakydavo «But what about the Western world?» Tai dažnai regime ir politikoje, kai sukritikuoti politikai nukreipia dėmesį į pačio kritikuojančią pusę klausdami «O kaipgi jis pats?» Tikiuosi, iki čia kol kas viskas aišku. Dabar pakalbėkime, kokiais psichologiniais principais naudojasi propagandos skleidėjai. Pirmas principas – visada pasirinkama paveikiausia auditorija. Mažiau išsilavinę, socialiai pažeidžiami žmonės. Propaganda taikoma lanksčiai ir atsižvelgia į tikslinės grupės bruožus. Antras principas. Dauguma žmonių pervertina savo gebėjimus ir tiki, kad yra geresni už vidurkį. Galvojame, jog geriau atpažįstame, kada manipuliuojama mūsų nuomonė, nors tai gali būti tik iliuzija. Trečias principas. Taikoma į emocijas. Kuo stipresnės emocijas sukelia propagandos turinys, tuo sunkiau jį vertinti racionaliai. Ketvirtas principas. Imami autoritetingi pranešėjai. Dažnai propagandinė informacija praneša žmonės, turintys autoritetą visuomenėje arba tam tikrame rate. Žmonės labiau linkia tikėti informaciją iš šaltinių, kuriuos asmeniškai laiko patikimais. Penktas principas – kartojimas. Nuolat kartojama melaginga informacija, po kiek laiko pradeda skambėti kaip tiesa, ypač jei tam niekas nepaprieštarauja. Šeštas – patvirtinimo ieškojimas. Labiau tikime informaciją, kuri sutampa su mūsų išankstinė nuomonė, todėl ieškome informacijos, kuri patvirtintų mūsų požiūrį. Dėl šio mūsų mąstymo šališkumo atsidūrėme dideliame pavojuje, kad negebėsime informacijos įvertinti kritiškai. Septintas principas – kelio trumpinimas. Informacijos yra tiek daug, kad neįmanoma visko įvertinti kritiškai, todėl kai kuriuose vietose mūsų protas sutrumpina kelią ir remiasi stereotipais ar tiesiog pateikiama informacija, kurią sunku kritiškai įvertinti. Vienas pagrindinių propagandos principų yra manipuliacija emocijomis. O propagandistai turi daugybę ginklų savo arsenale, kurie padeda tai padaryti geriau. Nuo antrojo pasaulinio karo laikų turime blogio etaloną – Hitlerį. Jei jau kažką lyginame su Hitleriu, turbūt tas asmuo yra neįtikėtinai blogas. Todėl dabar lyginti politikų su Hitleriu tapo gana madinga. Dažnai ir Trumpą pavadina naciu, nors šis palyginimas nėra korektiškas. Vis dėlto šis triukas dabar nebėra toks veiksmingas, tačiau visai kitai buvo Persijos įlankos karo metu. Sadamą Huseiną imta lyginti su Trečiojo Reicho vadu, išvestos paralelės tarp Austrijos Anšliuso ir Kuveito aneksijos ir panašiai. Sistemingas informacijos kartojimas ir etikečių klijavimas davė naudą. Amerikiečių požiūris į karą tame regione pasikeitė į teigiamą pusę. Dabar propaganda jau seniai nebesako, kad vat šitas geras, o šitas blogas. Ji žaidžia mūsų emocijomis, iškraipo tikrovę ir suteikia informacijai norimą emocinį atspalvį. Antrojo pasaulinio karo metu amerikiečiams reikėjo pritraukti daugiau karių į laivyną. Matant skęstančius laivus ir žūstančius karius, didelio noro užsirašyti į tarnybą tikrai nebūtų. Todėl tarnyba laivyne buvo bandoma pateikti kaip galimybę. A wonderful opportunity to you. O plakate vaizduojamas linksmas karys ir šiltų spalvų fone plaukiantis laivas. Tokiu būdu nuo tarnybos laivyne nuimamas neigiamas emocinis tonas, kuris tikrai kiltų, jei būtų kalbama apie realią situaciją. Emocinio tono keitimą galime pastebėti ir kasdienybėje. Ir tai vyksta nebūtinai blogais tikslais. Pavyzdžiui, seniau neįgaliuosius buvo įprasta vadinti invalidais, tačiau dabar priimta sakyti neįgalus žmogus, nes toks apibūdinimas kur kas labiau korektiškas. Taip, galbūt kažkam šie žodžiai nuskambėjo taip pat suprantamai kaip kinų kalba, ir dabar norėsite šią laidą išjungti. Bet pamėginsiu paaiškinti paprastai. Tai žymaus semiotiko Algirdo Juliaus Greimo schema, kuri gali padėti susigaudyti, kas yra tiesa, o kas ne. Kaip matome schemoje, tiesa greičiausiai bus tai, kas ir yra, ir atrodo. Tai, kas atrodo, bet nėra, greičiausiai yra melas. Kas neatrodo ir nėra, gali būti tiesiog klaida. O tai, kas yra, bet neatrodo, yra paslaptis. Galbūt iš pradžių skamba painiai, bet tuoj pateiksiu pavyzdį ir turėtų būti kiek aiškiau.
Kas yra propaganda, gana gerai apibūdina būtent atrodymas ir nebuvimas. O tai, kas mums atrodo, tačiau nėra tiesa, dar galime pavadinti iliuzija. Vienoje fantastinio serialo Black Mirror serijoje kareiviams į smegenis implantuojama sistema, kuri iškreipia realybę ir menamus priešus verčia matyti kaip baisius padarus, kuriuos tiesiog privalai nužudyti. Tai yra technologinė propagandos utopija, tačiau būtent taip veikia ir pirmosios propagandos kampanijos, kurių tikslas buvo gana paprastas – nupiešti oponento portretą taip, kad galvotume, jog jis yra blogas ir pavojingas, nors toks nėra. Jei kažkas mums atrodo ir yra, tai greičiausiai yra tiesa, bet propaganda dabar tokia pažengusi, kad jį ima kurti tai, apie ką kalbėjo prancūzų filosofas Žanas Baudrijaras – simuliakrinė realybė. Tai yra vaizduoti tai, ko iš tikrųjų nėra. Ir kai tai žino tik propaganda skleidžianti pusę, tai nesunkiai galima palaikyti tiesą. Simuliakro pavyzdys gali būti žymus filmas Trumano Show, kurio pagrindinis herojus, pats to nežinodamas, nuo pat gimimo dalyvauja realybės šou, tačiau galvoja, kad tai yra realus gyvenimas. Filmas, aišku, yra kuriamas pramogai, tačiau realybėje simuliakrai gali būti kuriami, pavyzdžiui, siekiant suvaidinti konfliktinę situaciją. Video medžiaga gali atrodyti autentiška, dokumentinė, paimta iš įvykio vietos, bet realiai tai gali būti tiesiog suvaidintas spektaklis. Visuomenės vystosi ir kritiškai mąstančių žmonių daugėja, todėl propaganda nuolat tobulėja, kad pralenktų galinčius ją atpažinti. Šį kartą tiek. Jei turite pastabų ar norėtumėte mane papildyti, rašykite savo įžvalgas komentaruose. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki.